Zip FM. Ko Indrė nemoka daryti? Top 3 dalykai. Kur labai esi bloga? Labai esi bloga. Prasčiausia tavo sritis. Taip. Ką žinau, turbūt kaip kaip čia 98% moterų nemokėčiau pasikeisti padangos, bet dėl tu to nemoku. Nu, nemoku dėl to, kad niekada to nedariau, nes aš visą laiką tos minties, kad tipo, leiskim visiems dirbti savo darbą. Tai jeigu okay. yra ten tos įmonės ir įstaigos, kurios keičia padangas, tai kamgi tau tai daryti? Ok, dar. Ko nemoku, gal lepiuzių daryti valgyti. Nu, lepiuzių, tai kad kas čia yra lepiuzių? Nu, lepiuzių aš vadinau man to, žinai. Aš tai galiu, va, talkana, atsidaryti šalituvą ir valgyti, kas yra taip. Po ranka. O, pavyzdžiui, mano vyriuksas. Jis ten tartarai, jam visokie, ne? Nu, jis ten visokie tartarai, šmarmarai, burbarai. Tai aš, nu, tipo, nemoku, bet kaip ir gal ir moku, bet aš leidžiu suvokti, kad aš nemoku, tai jisai daro. O aš valgau. Ai, super. Ai, jisai daro tavo, ne? Aha, daro. Ar jisai skaniai daro? Labai, labai. Jūs turite kokį firminį patiekalą? Šeimos tokį, kur visi mėgsta. Firminį lepiziu. Firminį lepiziu patiekalą? Taip. Ne, nes jisai pats dar vis bando kažką naujo atrasti, tai to firminio gal nelabai okay. ir yra. Zip.